šį iššūkį tikriausiai esate matę kažkur tai užsienio filmuotose medžiagose, o dabar pabandykite padaryti jį patys. Jį galite išbandyti visur – klasėje, sporto salėje, lauke, koridoriuje pertraukų metu. Galite organizuoti turnyrus. Pristatome jums iššūkį, kurį pavadinsime pieno kokteilis. Šis iššūkis apjungia tris olimpines vertybes – draugystę, pagarbą ir tobulėjimą. Pirma, ką turim daryti – pasiskirstyti numeriais. Tai numeris pirmas, aš numeris antras ir numeris trečias. Numeris pirmas šoka tarp antro ir trečio ir beveik susiglaudžia pietukais. Ir grįžta atgal. Tada šoku aš, numeris antras. Ir grįžta atgal. Ir numeris trečias padaro tą patį. Ir grįžtam atgal. O dabar pabandom greičiau. Pasiruošę? Pradedam. O turnyrų metu galėtumėt laikytis labai paprastučių taisyklių. Kiekviena komanda sąžiningai šokinėdama stengiasi kuo ilgiau išbūti iššūkyje. Jeigu jau suklydote, atsisukite į likusius žaidėjus, tiesiog juos palaikykite ir pažiūrėkite, kurigi komanda iššokinės ilgiausiai.